Gerą dieną, jūs žiūrite laidą Krepšinio savaitė. Kviečiu žiūrėti. Šį kartą laidą skiriame Lietuvos rinktinės rungtynėms apžvelgti. Mūsiškiai pradėjo atranką į Europos vyrų krepšinio čempionatą vyksiantį kitais metais. Ir pirmosiose atrankos rungtynėse vasario 22 Vilniaus ASG arenoje 83-64 įveikė Lenkus. Lietuviai rungtynės ėmė perlaužti po pertraukos, kuomet trečiajame kėlinyje buvo atkarpa 9-2. Po jos lietuviai įgijo 12 taškų persvarą. Iniciatyvą perėmė ir kraujo skonį pajutę mūsiškiai, didino pranašumą ir sėkmingai uždarė rungtynes, kuriuose Lietuvos rinktinėje debutavo Ąžuolas Tubelis. Jo debiuto išsireikalavusi publika buvo pamalonta pirmaisiais jo taškais vilkint Lietuvos rinktinės aprangą. O rungtynių geriausias žaidėjas Osvaldas Olisevičius. Mūsų krepšininkas pelnė 20 taškų ir buvo rezultatyviausias nugalėtojų gretose. O toliau laidoje pasiklausykime Tomo Dimšos trumpų įspūdžių apie dvikovą su Lenkais. Gana užtikrintai. Pirmą pusę kažkiek laikėmės ant savo padarytų baudų po bonuso. Ponitka daug metė baudų, kiti metė. Bet vis tiek gan neblogai, 30 taškų praleidėm pirmoje pusėje, o po to antroje pusėje susitvarkėm dar geriau puolime, taip savo metimus ir tiek. Kaip pirmam kėlinimą atrodo Ponitka du atkovotus kamuolius puolime nuėmė, po to kažkiek geriau pavyko su juo tvarkytis. Jo, tai bet buvo irgi išsikeitimas, man atrodo, tuo momentu gal Lukas buvo lygas ant jo, tai tiesiog kažkur naudom tą nemažai keitimas į gynybą, tai tų mismečų buvo ir kažkiek atidavėm tos kamuolius, sakau, galėjo susitvarkėm. Pervaidos Klaipėdos Neptūno klube. Georgijos Vauras tapo naujoju šios komandos vyriausiojo treneriu. Graikas ilgus metus leido Atėnų Panathinaikos klube, o 2020-2021 metų sezoną jis pradėjo būdamas Panathinaikos vyriausiojo treneriu. Su strategu sudaryta sutartis iki 2024-2025 sezono pabaigos, tačiau klubas pasiliko galimybę nutraukti bendradarbiavimą po šio sezono. Pervaidos Klaipėdos Neptūne labai reikalingos. Komanda BCF LKL čempionate skaičiuoja 6 pralaimėjimų iš eilės seriją ir yra 8 turnyro lentelės vietoje. O dabar vėl pakalbėkime apie Lietuvos rinktinę. Deja, lietuviai patyrė pirmąjį pralaimėjimą atrankoje Europos čempionatą ir 59-65 neprilygo estams. 59 taškai pats nerezultatyviausias lietuvių pasirodymas oficialiose rungtynėse nuo 2016-ųjų. Bene didžiausia lietuvių bėda šioje dvikovoje buvo atkovotų kamuolių statistika. Pagal nusimtus kamuolius estai lietuvius pradoko net 48-29, o pagal sugriebtus kamuolius puolime 15-2. Pirmąjį kamuolį puolime lietuviai atkovojo iki mačo pabaigos likus tik 82 sekundėms. Po pirmųjų atrankos rungtynių rinktinę paliko susižeidę Martinas Gebinas ir Margeris Normantas. Jų vietą šioje dvikovoje stojo Matas Jogėla, o šiame mače mūsiškiams nepadėjo Deividas Sirvytis. Mūsų rinktinės kapitonas Edgaras Ulanovas pralaimėjusiems pelnė 16 taškų, Tomas Dimša pridėjo 14. Dabar komentarai po skaudaus pralaimėjimo Taline. Sunkios klampės rungtynės, daug kontakto, daug keitimų ginamaisiais, daug techninio broko iš abiejų pusių. Galėjom šitas rungtynės laimėti tiek puolimų, tiek gynybą. Gynyba kažkiek pavedė pirmoji pusėje, labai gavom pigių tokių įkirtimų. Labai stipriai pralaimėjom kovą dėl atšokusių kamuolių. Jie sugriebė 15, mes tik 2 prie tokio blogo pataikymo, tai jeigu taip dar blogai pataikėm, jeigu dar kamuolių neimam, tada pasidaro sunku laimėti. O antroji pusėje mūsų puolimas, ypatingai prieš keitimą ginamaisiais, kažkiek vienur perskubėjom, kažkur perlaikėm kamuolį ir gavos, kad įmetus 59 taškus, sunku laimėti, nes patys estai įmetė tik 65. Šiandien viskas, atsisveikinu su jumis iki kitos savaitės. Viso geriausio.